Sveiki, su jumis Artimo centras Daima ir aš Virginijus. Šiandien papasakosiu apie tai, kaip galima patrumpinti artimo šarnas. Kiek aš bendravau su narais, tiesiog ne visi žino, kad yra tokia galimybė. Kartais taip atsitinka, kad mums reikia žarnos tam tikro ilgio. Bet, pavyzdžiui, šiandien aš turiu vat, tokią nardymo žarną ir vat, tokią nardymo žarną. Bet man jį per ilga ir man tokios ilgos nereikia. Man reikia dviejų tokių. Taigi šiandien aš parodysiu, kaip galima tas nardymo žarnas sutrumpinti. Tą galima padaryti tik tai su tom žarnom, kurios turi daug kartų naudojama angalį. Čia yra toks specialus angalis, kurį galima naudoti keletą kartų. Taigi parodysiu, kaip tai atrodo, ir jeigu jums to prisireiks, jūs žinosit, kaip galima susitrumpinti nardymo žarnas. Pirmas dalykas, kurį mes padarysim, mes nuimsim angalį nuo žarnos. Tam naudojam paprastą raktą. Įsukom vieną dalį angalio. Štai mes nuėmėm angalį. Štai va taip atrodo tinkamas angalis. Ir mes jį nuėmėm. Kokio dydžio mums reikia žarnos? Ir apie 14 žarną. Dabar ją reikia su juo. Va, tam truputėlį reikia pastangų. Na, va štai matot, mes uždėjom angalį ir dabar jį galim sriegti pagrindinį angalį. Na štai priveržiam ir mūsų darbo rezultatas. Taigi šiandien aš jums parodžiau, kaip galima susitrumpinti žarną nardymo vidutinio slėgio. Tuose atvejuose, kai yra naudojami daugkartiniai angalai. Taigi mes turėjom ilgą žarną, mums tokio ilgio nereikėjo. Ir dabar mes turim dvi visiškai identiškos žarnas, mūsų tikslas pasiektas. Aš manau, kad daugelis narų apie tokią galimybę nežinojo. Ir gal kam nors šitas patarimas ateity bus naudingas. Su jumis buvo nardymo centras Daima. Dėkuoju, kad buvote su mumis. Saugiu visiems nardymu ir iki sekančio.